Trečiadienio balandžio 25 dienos Jurbarko žiniose matysite. Prie sinagogos memorialo statybos galima prisidėti skiriant 2% gyventojų pajamų mokesčio. Viešvilyje degė medienos apdirbimo dirbtuvės. Geriausia praėjusių metų bibliotekininkė išrinkta Veliuonos filialui vadovaujanti Violeta Šoblinskaitė Aleksa. Žinia apie 2016 metais Izraelio valstybės ambasadoriui Lietuvoje, Amirui Maimonui, besilankant Jurbarko mieste, kartu su Jurbarko rajono savivaldybės meru Skirmantu Moskevičiumi kilusią idėją įamžinti čia gyvenusios gausios žydų bendruomenės atminimą. Per 2 metus apskriejo kone visą pasaulį. Tačiau Lietuvoje apie tai, kiek garsiau buvo prabilta, tik po šių metų balandžio 9 dieną Vilniuje Nacionalinėje dailės galerijoje surengto šio projekto pristatymo, į kurį buvo pakviesti Vokietijos ir Japonijos ambasadoriai bei atsakingi Jungtinių Amerikos valstijų ambasados darbuotojai, taip pat Lietuvos Respublikos vyriausybės ir Seimo atstovai, Vilniaus Jurbarkiškių draugijos nariai bei žiniasklaida. Rajono tarybai ir miesto bendruomenė pritarus memorialo statybai buvo susisiekta su visame pasaulyje gerai žinomu ir Jurbarke šaknų turinčiu skulptoriumi Davidu Zundelovičiumi dėl Jurbarko žydų bendruomenės atminimo įamžinimo. Skulptorius Davidas Zundelovičius kartu su savo vaikais, architekte Ana, dizaineriu Grigorijumi bei kūrybinė komanda pasiryžo istoriją pavaizduoti sukuriant unikalų projektą ir įamžinant medinę Jurbarko sinagogą, Jurbarke gyvenusių žydų pavardės, profesijas, jurbarkiečius, karo metais, gelbėjusius žydus. Skulptorius Zundelovičius tokio masto projektą, kokiam analogų nėra niekur, prilygino ilgai kelioniai, kurioje sutinki daugybė žmonių. Istorikų ir muziejininkų, kurie padėjo nepasiklysti istorijos archyvose, ieškant kadaise Jurbarke gyvenusių žmonių pavardžių bei jų profesijų, kurių ant memorialo bus iškalta arti 2000. Memorialo kūrimą palaiko Izraelio ir Jungtinių Amerikos valstijų mecenatai. Jų paukotų lėšų dėka 2017 metų Liepą buvo užsakyti visi projekto įgyvendinimui reikalingi akmenys. Šiuo metu Lietuvoje vyksta akmens pjovimo darbai, tačiau eilėje laukia ir daug kitų darbų, tame tarpe ir memorialo statybai reikalingų lėšų rinkimas. Davidas Zundelovičius su šeima patys ėmėsi šio sunkaus darbo lėšas rinkti užsienyje. Šiuo metu Izraelyje ir Jungtinėse Amerikos valstijose bei Pietų Afrikoje jau yra surinkta apie 30% visų projekto įgyvendinimui reikalingų lėšų. Memorialas kuriamas rėmėjų lėšomis, padedant žmonėms iš viso pasaulio. Tačiau tiek memorialo autoriai, tiek ir šios idėjos sumanytojai nori, kad prie projekto įgyvendinimo prisidėtų ir Jurbarko krašto bendruomenė bei Lietuvos žmonės. Jurbarke lėšas memorialui renka įkurta asociacija, kuriame Jurbarkui, kuriam vadovauja Ramutė Mockevičienė. Asociacijos tikslas ir į asociacijos tikslus, kurdami ją įrašėm tokį dalyką kaip meno kultūros puoselėjimą, kaip meno kūrinių rėmimą, tiesiog kūrėjų rėmimą, kad galėtų kažkokie projektai prasiskinti kelią ir būtent, kad tai būtų Jurbarkui skirta. Reikėjo administruoti lėšas, kurios renkamos būtent sinagogo aikštės memorialo kūrimui. Senai turėjau minčių įsijungti į kažkokią visuomeninę veiklą asmeniškai. Ir šiuo atveju aš pasisiūliau pati, kad galėčiau administruoti lėšas, kadangi turiu apskaitos tam tikros patirties. Ir būtent su asociacijų veikla norėjau išmokti tam tikrą patirtį turėti. Tai tiesiog ėmiausi šio darbo.
Pasak asociacijos, kuriame Jurbarkui vadovės, paukoti memorialo statybai galima ne tik pervedant didesnę ar mažesnę pinigų sumą į nurodytas sąskaitas, bet ir paukoti lėšų, pasinaudojant jums suteiktą teisę savo nuožiūrą skirti 2% gyventojų pajamų mokesčio. Tai padaryti reikėtų iki kitos savaitės antradienio, gegužės pirmos dienos. Lengviausias turbūt būtų kelias paukoti 2% gyventojų pajamų mokesčio dirbantiems asmenims, kurie vis tiek yra sumokėję, iš kurių skaičiuoti pajamų mokestis yra. Ir tiesiog užpildant formą FR 512, paskirti paramą būtent asociacijai, nes ši asociacija turi paramos gavėjo statusą ir tikslinės lėšas būtent šiuo metu renka sinagogų aikštės memorialų kūrimui. Yra atidarytos 2 sąskaitos, yra Luminor banke atidaryta sąskaita viena ir kita sąskaita Paysera elektroninėje pinigų sistemoje, kam yra kaip patogiau, tiesiog galima visada pervesti bet kokią pinigų sumą, visiškai nesvarbu, galima keletą, galima ir daugiau, ir mes turime jau labai gražių pavyzdžių, gavome jau 1000 eurų iš Vokietijos, iš mūsų garbės piliečio, gavome iš Vilniaus įmonės 100 eurų vakar, tiesiog jeigu įmonės nori teikti paramą, tai paruošiame visus dokumentus sutarties. Žodžiu, privatus asmenys tiesiog gali pervesti pinigų sumą į nurodytas sąskaitas ir taip prisidėti prie gražaus projekto. Dar vienas toks, turbūt nėra paslaptis, pats skulptorius Dovydas Zundelovičius kuria medalį ir tiems, kas paukos didesnės sumas, bus įteikti atminimo medaliai. Labai gražus, be kitą projektą mačiau. Penktadienį balandžio 20-osios popietę apie 18 valandą bendruoju pagalbos telefonu 112 buvo gautas pranešimas apie Jurbarko rajone Viešvilės miestelėje degančią lentpjūvę. Pirmieji nelaimę sureagavo savo gaisrinės automobilį remontavę Viešvilės ugniagesiai savanoriai. Netrukus jie sulaukė pagalbos ir iš Jurbarko. Penktadienį vakare gavom pranešimą iš bendro pagalbos centro apie degančią lempiuvę medžio apdirbimo įmonę Viešvilėje Klaipėdos gatvėje 103. Na ir asociacijos iš kartokos, kad galimai tai dega ta pati Viešvilė, kuri degė praeitais metais. Na, bet nuvykus į vietą, patikslinus adresą, buvo visai kita vieta, degė žodžio medžio apdirbimo kaip ir pastatas, kuriame buvo tokia veikla žmogaus vykdoma. Ir šiam pastato gesinimui buvo patelktos pakankamai didelės priešgesinės pajėgos, tai viso buvo 5 automobilinės cisternos iš Pagėgių savivaldybės, iš Jurbarko tarnybos, Dauglaukio komandos ir Kidulių komanda. Na ir gaisro gesinimui nebejingi liko Viešvilės savanoriai ugniagesiai, kurie nuo praeitų metų įsikūrė. Ir tikrai lenkiu žemai jiems savo galvą, labai didelis ačiū už jų nebejingumą, kada savanoriai operatyviai sureagavo, sustvarkė savo automobilį, kuris tuo metu kaip tik ir buvo remontuojamas, bet vyrai tikrai šoko gelbėti savo miestelėje, gesinti gaisrą, gelbėti turtą. Ir tikrai didelė parama buvo, na ir gaisras buvo tegul, jisai jo gesinimas užtruko, bet kad jisai neįsiplėtė į aplinkui esančius pastatus, tai pastatai buvo ir saugoti, na, o gaisras, pastas, kuriame kilo gaisras, tai sudegė visiškai. Na ir sudegė jame buvę ten medžio apdirbimo priemonės, ten stakliais, o priežastis paties gaisro, kaip pagal kas dar vyksta tyrimas priežasties nustatymui, bet labai tikėtina, kad tai bus elektros instaliacijos gedimas būtent įrengtoje pastato elektros instaliacijoje. Ar tai yra vienintelis praėjusios savaitgalio gaisras?
Tokio masto, tokio dydžio tai buvo vienintelis gaisras. Dar mes buvom gavę pranešimą apie toje pačioje viešvilyje degančią pievą. Ten nuvykus degė pieva šalia miško, bet plotas tikrai nedidžiulis, tai buvo apie 10 kvadratų. Na ir buvo pranešimas apie degantį ūkinį pastatą Seredžių seniūnijoje, bet nuvykus į vietą paaiškėjo, kad namo gyventoja savininkė savo namų ūko valdose degino šiukšlės. Tiesa, neišlaikydama atstumų pagal reikalavimus, kad prie pastatų, tai vat, pasinaudodamas progą, vėlgi norėčiau priminti žmonėm, kad tvarkantis ir nuo šiukšlių pavasarį augalinės kilmės atliekas degintų saugiai laikydamiesi priešgaisrinės saugos atstumų, tai kurie yra būtent 30 metrų nuo pastatų statinių. Na, o jeigu ten yra kažkur tai durpinga pieva ar miškos, tai atstumas turėtų būti apie 100 metrų. Ir jokių būdų nekurti laužų po elektros laidais. Pievos. Ar šis pavasaris ramesnis negu pernai lyginant su žolės deginimu, ar ta problema jau galbūt po truputėlį mažėja? Ką aš anksčiau jau sakiau, tai iš tikrųjų yra ryškus sumažėjimas, jeigu lyginant 3 metų statistiką, tai iki 15 metais buvo virš 15 hektarų, 16-17 metais buvo apie 4,5 maždaug hektarų, nu galbūt kažkur tai iki 5 be jo pagalvo tiksliai. Na, o šiais metais mes turim irgi nepilnai 4 hektarus iš degintų atvirų teritorijų. Bet džiaugtis yra kur, nes būtent tie plotai, kurie yra išdegę, tai nėra dirbamų žemės. Tai daugiausiai yra pakrantys pagal pakelės, vadinami tie grabkrančiai, jeigu taip galima pasakyti, ir pakrūmys palei Nemuno upę. Pirmadienį, balandžio 23 dieną, Jurbarko viešojoje bibliotekoje prasidėjo nacionalinė biblioteko savaitė. Nors, kaip ir ankstesniais metais, taip ir šiemet šios savaitės metu yra numatyta bibliotekoje surengti visą eilę pačių vairiausių susitikimų ir renginių, visgi šiemet šie renginiai buvo tarsi apversti aukštinkojomis. Ilgus metus čia gyvavo tradicija paskutinę nacionalinės bibliotekos savaitės dieną sukviesti viso rajono bibliotekininkus į vieną būrį ir apdovanoti patį geriausią iš jų. Šiemet toks susirinkimas vyko pirmadienį ir prieš įteikiant gražias ir garbingas nominacijas bei paskelbiant pačią geriausią metų bibliotekininkę, viešausios bibliotekos foje viso rajono bibliotekininkės buvo pakviestos piešti mandalų. Kol vyko darbas, Jurbarko žinios pokalbį pasikvietė šių namų šeimininkę, direktorę Rasidą Kalinauskinę, kuri ne tik mums pirmiesiems atskleidė, kuriai iš jos pavaldinių šiemet bus įteikta geriausios bibliotekininkės nominacija, bet ir pasakojo apie tai, ką gražaus įdomaus dar ketinama nuveikti šios savaitės pabaigoje. Bibliotekininkė geriausia metų tapo Veliuonos filialo bibliotekininkė Violeta Šoblinskaitė. Kol kas šiai akimirkai dar jinai to nežino, tai yra jai paslaptis, bet aš manau, kad ji labai nenusteps, nes iš tikrųjų jos veiklos, žiūrint rajono mastu, buvo profesionaliausios, kokybiškiausios, jinai ieškojo kontaktų tiek su Veliuonos gimnazijos bendruomenė, tiek su Veliuonos krašto bendruomenė, tiek jinai būdama kaip rašytojų sąjungos narė, jinai puikiai tą savo privalumą išnaudojo ir dirbo tikrai profesionaliai ir kokybiškai. Taip pat labai svarbu minėti, kad Violeta birželio pradžioje sukvies Veliuonoje į didelį renginį, tai taip pat jai bus staigmena. Jevo Simonaitytės viešoji biblioteka Violetą nominuoja ir jai apdovanoja jonvabalį. Tas jonvabalis jau buvo atkeliavęs pas Eriką Žievienę į Vačkirį. Labai džiugu, kad po 3 metų pertraukos jonvabalis vėl atkeliauja į Jurbarko rajoną ir būtent jis nutūp šį kartą Veliuonoje. Tai labai simboliška, kad minint tikrai šimtmetį valstybės, kartu taip pat Violetą nominuojant kaip geriausią bibliotekininkę, jai vertina ir Klaipėdos apskritis, Klaipėdos biblioteka. Tai tikrai labai džiugu ir šiandien, aš manau, ta žinia, jai bus naujiena, bet kartu jinai turėtų tai priimti kaip įvertinimą už tai, ką jinai daro ir daro iš viso širdies. Na, biblioteka yra išėjus iš tradicinių ribų ir mes turime tobulėti, mokytis,
galvoti, kaip sukurti dar patrauklesnę biblioteką, patrauklesnę įstaigą kiekvienam, tiek jaunam, tiek vyresniam. Ir nusprendėm, kad paskutinė bibliotekų savaitės diena, prieš paskutinį, tiksliau, tai yra penktadienį, kai tradiciškai būdavo apdovanojamas geriausias bibliotekininkas, mes išvyksim į Rygą, į Rygos biblioteką pasižiūrėti nuostabaus pastato, nuostabaus įveiklinimo, pasižiūrėti, kaip jie dirba su kraštotyra, kaip dirba su senais spaudiniais, nes mūsų svajoniai, būtent fondų skyriaus spėdėjos Laimos Pernarauskinės yra įrengti senų spaudinių, sakykime, parodą, lentyną. Važiuosim semtis patirties. Tai pradedam nuo to, kad pirmadienį padarom didžiulę šventę, apdovanojam bibliotekininkę, sueinam į krūvą, pasikalbam visi. Na, o penktadienį visas gražus kolektyvas, pilnas autobusas, vykstam į Rygą. Tai yra be abejo ir kolektyvo stiprinimui, ir pabuvimui vieni su kitiem, kitokioje aplinkoje, pažiūrėjimui, kaip kiti dirba, galbūt tam tikrų veiklų parsivežimui pas save. Įdomu tai, kad 30 dieną, penktadienį mes būnam išvykę, šeštadienį dar turim vieną renginį, o 30 dieną sulauksim Šakių kolektyvo, Šakių bibliotekininkų ir irgi atvažiuoja jie pas mūsų pilnu autobusu. Tai ta patirtis reiškia yra keliaujanti, galbūt mes iš Rygos parsivešim, galbūt Šakiai atveš, na iš tiesų labai svarbu yra tobulėti. Ir būtent vieną dieną tam ir skiriam bibliotekų savaitės tobulėjimui. 17 val. Prasidėjęs geriausios bibliotekininkės apdovanojimo renginys buvo pilnas muzikos, kurią dovanojo Antano Sodeikos meno mokyklos akordeono mokytojas Audrius Daučianskas, rajono vadovų bei šventės svečių ir itin šmaikščių bei linksmų vyriausiosios metodininkės Linos Lukošienės sugalvotų sveikinimų bei nominacijų. Visą renginį vainikavo geriausios bibliotekininkės paskelbimas. Veliuonos filiale rašytoja Violeta Šoblinskaitė Aleksa dirba tik nuo 2016 metų, tačiau bendruomeniai jau įprato, kasdien atsivertusi bibliotekos paskyrą viename iš socialinių tinklapių, čia rasti informaciją ne tik apie renginius, bet ir visais svarbiausiais miestelio klausimais. Violetos aktyvumo dėka lankytojų bibliotekoje niekada netrūksta. 2017 metais kartu su Antanu ir Jonu Juškų gimnazija Veliuonos bibliotekos filialo vedėja pradėjo vykdyti projektą Lietuvių kalbos ir literatūros pamokos. Vienoje iš pamokų trečiokai susipažino su kraštietės Danutės Žilaitytės kūryba vaikams, kitoje pradinukams atskleista lėlių teatro įvairovė. Vyresniųjų klasių moksleiviai dalyvavo literatūrinėme Liudo Vasario teisme, pastatytame pagal Vinco Mykolaičio Putino romaną Altorių šešėlyje, o gruodį gimnazijoje 11-okams buvo pristatytas ir Violetos vyro Gasparo Aleksos romanas Šventojo akiplėšos medžioklė. Violeta Šoblinskaitė Aleksa daug dėmesio skiria darbui su vaikams. Jos iniciatyva į Veliuoną bei Raudonę buvo atvežtas stalo teatro spektaklis Pasaka apie karalius, o pas pačius mažiausius skaitytojus, darželinukus, kas dvi savaitės su knygomis ji eina persirengusi pasakų bobute. Darželinukams per metus buvo perskaitytos 36 pasakos, o kur dar visa eilė pačių įvairiausių literatūrinių renginių. Švenčiant Tarptautinę vaikų gynimo dieną kartu su Veliuonos kultūros centro renginių organizatorė Irma Svetlauskinė buvo sukurtas spektaklis Eglė Žalčių karalienė, kuris sulaukė stulbinančios sėkmės. Kiekvieną pirmadienį bibliotekininkė išvyksta aplankyti neįgalių ir senyvo amžiaus skaitytojų. Ji pralėkė visais Veliuonos apylinkės keliukais ir išdalina lauktuves, knygas bei kitus leidinius, kad žodžio šviesa džiugintų visus. Užėmusi jai skirtą garbės sostą, Violeta Šoblinskaitė, dėkodama už parodytą dėmesį, sakėsi tokio apdovanojimo tikrai nesitikėjusi. Iš tikrųjų labai nustebino tas sprendimas, nes tikrai negalėjau tikėtis, aš tik 3 metai dirbu, kažkaip jaučiuosi dar tokia, kad turiu dar daug ko mokytis. Bet labai aišku, esu dėkinga kolegiams, kad ir smagu, ir nedrasu. Koks yra Veliuonos skaitytojas? Tas lankytojas bibliotekos jūsų? Tai
Dažniausiai į biblioteką užsuka vis dėlto mano amžiaus arba dar vyresni žmonės. Labai sunku su jaunimu, labai jaunimą sunku pritraukti. Bet aš trupučiukai pradėjau bendradarbiauti su gimnazija, su darželiu. Einu pas darželinkus, skaitau pasakas jiems, tai jie paskui jau, kai nueina į mokyklą, jau ta biblioteka netoli, jau jie bibliotekininkė pažįsta, tada ir atbėga. Tai va taip kažkaip ir pratini tuos vaikus prie knygos. Reikia jiems daug aiškinti, kodėl skaityti yra verta. Kas sunkiau, rašyti knygą ar... Na, ją pateikti skaitytojui, va dabar, na, kad ir ne savo aplamai, ar priversti žmogų skaityti? Tai kad ir tas sunku. Kai kiekvienas darbas turi savo džiaugsmų ir savo tokių sunkumų, bet nu, kažkaip bandai lankščiai prieiti prie viso to, kad tų žmonių būtų daugiau net. Nes iš tikrųjų, nu, Man taip regisi, kad knyga jinai turi judėti, jeigu jinai bibliotekoje guli, tai blogai. Tai va, tai ateina žmogus, pašnekini, pasakai, kokios naujienos, kas, kaip. Man su lietuvių autoriais jokių problemų aš neturiu, nes visi kolegos man gal šiek tiek yra sudėtingiau su ta skaitomiausia literatūra, su visokiais meilės romanais, kuriuo aš gyvenime neskaitydavau, o dabar kartais esu priversta parsinešti namo ir pavartyti, kad žinočiau, ką skaitytojams pasiūlyti. Kada jūsų prasidėjo draugystė su biblioteka? Prisimintumėt pirmą knygą, kurią pasiėmėt iš bibliotekos? Oi, prisimenu, ko puikiausiai. Aš gyvenau mažam tokiam Mažeikių rajono Tirkšlių bažnytkaimį, ir skaityti išmokau anksti ir būdama 5 metų pasiėmiau pirmą knygą. Tai buvo Petro Cvirkos Juodoji tetulė. Va, ir aš ją perskaičiau labai greitai, tą pačią dieną nubėgau į biblioteką pasimti kitos. Bibliotekininkė nepatikėjo, kad aš perskaičiau. Ir aš turėjau papasakoti, ką skaičiusi. Tada davė kitą knygą. Ar lieka laiko jums dabar pačiai kūrybai? Galbūt kažką naujo rašote ir netrukus išvysime? Ne, iš tikrųjų, tai bibliotekininko darbas nėra toksai primityvus ir paprastas, kaip daugeliui atrodo, kad vat, sėdi knygėlės ten padalinė, vis tiek kaimo bibliotekininkas yra, nu, visų galų meistras turi būti, nes ir tų renginių reikia daug, ir parodos, ir kraštotyrinės darbas, ir daug visokių tų veiklų, ir galų gale, nu, pats bibliotekos tvarkymas, jisai irgi atima tam tikro laiko, bet kartais, kai nebūna žmonių, kokia mintelė atklysta į galvą, tai gal kokie eilėraščių knygelė ir sulipdysiu, bet aš labai būčiau laiminga, jeigu pavyktų kitas projektas. Mes su gimnazija bendradarbiaudami darėm tokį mažą projekčiuką 100 laiškų Lietuvai. Ir vaikai parašė tuos laiškus, ir jie uždavė daugybę klausimų. Tai man kilo tokia mintis, kad reikėtų į tuos klausimus atsakyti. Bandau šnekinti savo kolegas ir šiaip vat, kažkokius žmonės ir manau, kad pavyks pašnekinti ir rajono merą, ir administracijos direktorę, ir galbūt ir mūsų Seimo narį, kad ir jie atsakytų į tuos laiškus. O vasarą mes darysim tokią nedidelę savaitės laiko stovyklėlę. Vaikai pieš komiksus Lietuvos istorijos tema. Tai vat jeigu tie laiškai, atsakymai, komiksai, laiškų faksimilės sugultų į kažkokią reprezentacinę knygą, ant kurios atsirastų ir Jurbarko, ir Veliuonos logotipai, tai aš būčiau labai laiminga tada. Tai būtų toks gana prasmingas darbas Lietuvos šimtmečiai, manau. Капра.
praleidai? Nespėjai pamatyti? Su Baltikum išmaniaja televizija. Sustabdyk, atsuk, valdyk! Užsisakius Baltikum internetą išmaniaja televizija. Galėsi mėgautis nemokamai. Baltikum išmanioji televizija. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite šiuos straipsnius ir publikacijas. Radinys miške ant kojų sukėlė veterinarijos tarnybą. Taip pavadintas straipsnis pasakoja štai tokią istoriją. Kol vieni drastiškomis biosaugos priemonėmis kovoja su afrikiniu kiaulių maru, kitiems tai nemotais. Panašu, kad tiems, kam nesvarbus reikalavimai ir elementari tvarka, būtų galima priskirti girių, medžiotojų klubą arba bent jau priklausančią teritoriją Stakių miške. Pirmadienį redakcija pasiekė nuotraukos ir filmuota medžiaga, kurioje užfiksuota kelių kvadratinių metrų atvira duobė pilna šernų likučių. Prie jos dar savaitgalį galėjo laisvai patekti ne tik miškų lankytojai, bet ir laukiniai žvėrys, kurie tampė šernų likučius. Maža to, šalimais bėga šaltinis. Pastarojo vanduo plukdyti ligos sukėlėjus, bent jau teoriškai gali, labai toli. Plačiau šią temą skaitykite laikraštyje. Kita publikacija taip pat ne apie geras naujienas. Viešvilyje supleškėjo medienos dirbtuvės. Balandžio 20 dieną apie 18 valandą pranešta apie Viešvilyje užsiliepsnojusias medienos dirbtuvės. Į nelaimės vietą Klaipėdos gatvėje skubiai išsiųstos didelis ugniagesių pajėgos. Gelbėtojai stengiasi ne tik suvaldyti ugnį, bet ir apsaugoti greta esančius pastatus bei turtą. Plačiau apie šį gaisrą skaitykite šviesoje. Vidiniuose laikraščio puslapiuose šeimininkių laukia jam skirtas priedas trys kampai. O čia pasakojimas apie mandalas sukančią šokėją, neprisirišančią prie diplomo. Klausutiškė Regina Bakutienė daugybę metų sukosi šokių sukūryje ir tebesisuka. Tik kai šokėjų nebedaug liko, kultūros centro choreografija pradėjo sukti mandalas. Ir į šį mediatyvinį procesą įsisuko ne tik kaimo moterys. Reginos pamėgtos mandalos prieš trejetą metų ir klausučių vaikams atvėrė smagios vasaros duris. Plačiau apie šią įdomią moterį sužinosite priede trys kampai. Kita publikacija, taip pat spausdinama šiame priede, pasakoja apie dar vieną veiklę moterį. Prieš savaitę pastato Vytauto didžiojo gatvį pažymėto 10 numerių langai pražydo gėlėmis, čia atsivėrė Rūtos gėlių galerija. Gėlių salono savininkė Rūta Stasiulienė į Jurbarką atvažiavo vos prieš 3 metus, o didžiulis būrys į salono atidarymą susirinkusių jurbarkiečių patvirtina, kad tie metai nebuvo tušti. Plačiau apie tai skaitykite laikraščio priede. Be jau išvardintų publikacijų, taip pat 3 kampuose rasite apie savaitgalį muziejuje atidarytą mados infekcijos kolekcijos parodą, kurią pristato jurbarkietė Rūta Lendraitytė Utala. Taip pat sužinosite, kur sužaliuos naujas šimtmečio ažuolynas, pačias naujausias sporto naujienas bei visą eilę kitos įdomios informacijos. Balandžio 26 dieną, 18 valandą, Jurbarko kultūros centre vyks jubiliejinis Vitalijos Kadunskytės ir Aido Maniko koncertas. Bilieto kaina 10 eurų, renginio diena 12 eurų. Bilietus galite įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose darbo dienomis nuo 16 iki 18 valandos. Balandžio 28 dieną 11 valandą Jurbarko kultūros centre prasidės Respublikinis šiuolaikinių šokių festivalis konkursas Emocijos 2018. Bilieto kaina 2 eurai. Bilietus galima įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose. Gegužės 4 dieną 17 valandą Jurbarko kultūros centre vyks šventinis koncertas skirtas Motinos dienai.
kuriame dalyvaus Jurbarko miesto kultūros ir ugdymo įstaigų kolektyvai, Jurbarko Antano Saudeikos meno mokyklos mokiniai ir mokyklos svečiai iš Kriulini miesto Moldovos meno mokyklos. Renginys nemokamas. Gegužės 9 dieną 18 valandą Jurbarko kultūros centre bus rodomas animacinis filmas Burbuliai Dežavų.